Raseinių naujienų žiūrovai ir skaitytojai. Pažįstamas jau visiems veidas, kalbame su viešosios įstaigos Raseinių pirminės sveikatos priežiūros centro direktorė Violeta Užringienė. Labadiena. Deja, labai ko gero su viltimi kažkada kalbėjom, kad situacija gerės, situacija galima labai įvairiai interpretuoti pastaruoju metu, šią savaitę. Sergamumas Lietuvoje jau ženkliai didėja. Ir kokia yra situacija Raseinių rajone? Ar raseiniškiai gausiau serga, ar vis dėlto dar ta situacija nėra tokia krizinė kaip didžiosiuose miestuose? Tikrai taip, nėra tokia grėsminga kaip, tarkim, Pajūrio regione, didžiuosiuose Lietuvos miestuose, juose jau susirgimo atvejų skaičiai auga. Pas mus, aišku, jų taip pat yra, bet jie nėra tokie grėsmingai augantis ir turime pavienius atvejus, bet jau patys sergamumo rodikliai pamažu auga, didėja. Ir ne per seniausiai buvome žaliojoje toj vadinamoj zonoje, dabar jau mes keliaujame į geltoną ir visa Lietuva, jeigu pasižiūrim, tai jau yra geltonai oranžinė, pakraščiai raudonuoja, tiesiog yra net ir juodų vietų, tai tiesiog tai rodo tie spalviniai dalykai, rodo, kad virusas jisai įsisukęs į tuose vietose ir jau sargdina mus, sargdina tuose vietose gyvenančius žmonės. Aš manau, kad jeigu situacija negerės, tai jinai tiesiog pamažu visa Lietuva pradės tamsėti ir galbūt to neįvyks, aš tikiuosi. Ar galime kalbėti apie tai, kad tie skaičiai, tas skaičių augimas atsirado todėl, kad nuo Liepos pabaigos ar ne, yra įsigaliojusi nauja tvarka, tai yra labai didelis ratas žmonių privalo nesiskiepijusių dabar testuotis. Ar tai galėjo turėti kažkokią tai įtaką, va būtent tokiam ženkliantam skaičių augimui, susirgimo fiksavimui? Tikrai negalima atmesti, kad tai neturėjo įtakos. Tikrai taip. Kadangi ne vien tik tai PGR testais yra testuojami žmonės, bet ir tais vadinamais greitaisiais antigenų testais, o tų žmonių, kuriems reikalinga testuotis, tais vadinamais serologiniais testais ir tų veiklos ryčių, pagal kurios yra vyriausybės nutarimų patvirtintos ir žmonės turi ateiti į darbą jau išsitestavę, tų veiklos ryčių yra praplėsta tikrai daug daugiau negu buvo prieš tai. Ir žmonės vis tik tai tie, kurie nepasiskiepija, jie privalo kas 7 ar 10 dienų testuotis. Tai vat neišvengiamai turi tą daryti ir aišku pasitaiko atveju ir mes lygiai tą patį stebime pas mus mobiliam punkte. Kiekvieną dieną vyksta testavimai būtent serologinių tų antigenų testų profilaktiniam patikrinimui. Atvyksta žmonių nuo 40 iki 60 per dieną, net ir daugiau. Ir tikrai pavieniai atvejai kol kas laimėjai nėra, tai yra nemasiškai ir nedaug, bet pavieniai atvejai jau būna teigiami testai šitų žmonių, kurie jaučiasi sveiki ir jie atvyksta vien dėl to, kad jiems dėl darbo, dėl jų veiklos pobūdžio reikia testuotis. Kalbant apie ministro tokią šią savaitę išreikštą idėją, kad nenorintis skiepytis už testus turės susimokėti, kaip jūs tą vertintumėt ir iš karto galbūt kalbėkime apie tai, kad apkrova dabar, ne, jūsų punkto yra labai didžiulė ir galbūt tikrai simptomus pajutęs asmuo yra priverstas važiuoti testuotis galbūt į kitą rajoną, kur yra tuo metu laisva, ar ne, kad galų gale gauti tą atsakymą, serga jis ar ne. Taigi apie tą privalomą testavimą. Tiesiog simptomus pajutė žmogus registruojasi jau ne antigenų testui, bet tam vadinamam PGR testui. PGR testams susiregistravusių turime vietų tiek, kiek reikia ir tikrai dar nepritrūko. Mes turime tuos testus, tų testų vietų skaičių pakankamai tokį, kad ne kiekvieną dieną, bet pirmadieniais, trečiadieniais ir penktadieniais žmonės gali užsiregistruoti, atvykti ir dar tikrai šitoj vietoj neturėjome kažkokios stygiaus. Kadangi patys galime administruoti savo laikus, tai yra vietų skaičių punkte, tai pagal poreikį, pagal matydami, kad norinčių skaičius yra jau pakankamai didelis ir vietų skaičiaus nebeliko tuščių,
mes ilginame darbo laiką, padarėme taip, kad ir antradieniais, ketvirtadieniais būtų vien tik tai antigenų testai, tai yra tiems profilaktiniams patikrinimams, kad žmonės galėtų ramiai atvykti pas mus ir išsitestuoti, kad jiems nereikėtų ieškoti aplinkiniuose rajonuose ar kažkur toliau, kad galėtų atlikti tą savo pareigą. Tai tiesiog tai yra atsižvelgta į tą šių dienų tokią realybę, į tą poreikį ir tiesiog, kadangi mes dirbame vieną pamainą, tai yra 4 valandas kiekvieną dieną, tai esant reikului mes tas valandas netgi ir turime galimybę pasilginti, pasididinti ir jeigu bus noras ir jeigu bus reikalas, ir jeigu žmonės ir toliau manys, kad jiems geriau testuotis, bet ne atvykti ir pasiskiepyti, jeigu jų nevargina kas savaitę atvykimas čia testuotis, tai užuot pasirinkus vakcinavimasi, tai tiesiog tikrai dirbsim, būsim apkrauti, tai nėra gerai, bet kokiu atveju tai neturi kentėti nei žmonių interesai, nei visų tie, kurie dirba ir tie, kurie gauna tas paslaugas, pas kuriuos reikės lankytis. Dėkui. Kalbant apie pasiskiepijusius abiem dozėm, koks procentas yra jau Raseiniškių su abiem dozėm? Taip. Pilnai paskiepytų mes savo rajone turime 45%. 45,1% mūsų Raseinių rajono gyventojų tų, kuriems reikia. Tai yra galimybė pagal amžių, pagal amžiaus grupės, kurie turi teisę būti paskiepyti, tiek yra atvykusių ir gavusių pilną vakcinos kursą. 50,8% yra gavę vieną vakcinos dozę. Tai va, ir kadangi čia duomenys yra prieš poros dienų senumo, o skiepimai vyksta visose gydymo įstaigose, tiek mūsų, tiek privačiose. Ir vakcinų turime pakankamai, visų 4 vakcinos rūšių, kokia yra naudojama, tai visos įstaigos yra aprūpintos ir praktiškai kurie žmonės pageidauja pasiskiepyti, gali atvykti, nebūtinai prisirašę prie tos įstaigos, kurioje jie ten turi būti ir skiepėjami, jeigu mato, kad to įstaigoje nėra laiko. Registracija taip pat vykdoma irgi elektroninė, gali matyti, kur yra laisvi laikai ir atvykti, prisiregistruoti, atvykti ir pasiskiepyti tą vakciną, kuri yra, jiems atrodo, kurios norėtų, kad būtų paskiepyti. Šią savaitę ministrų išreikštos mintis apie galimybių paso turėtojus ir neturėtojus. Ir neturėtojai, nesiskiepiję asmenys, iš tikrųjų gali būti jų veiklos ir galimybės gan apribotos. Pasisklido tokia informacija, kad didesnieji miestai ar ne jau lyg ir pradėjo skaičiuoti pakilimą norinčių skiepytis. Ar Raseiniškiai irgi sureagavo į tuos perspėjimus ir galbūt registruojasi intensyviau? Kadangi visoje Lietuvoje yra galimybė bet kam užsiregistruoti gyvenant bet kur. Jeigu norimo vakcina yra, tarkim, ne tam mieste, kur gyvenu, bet aš matau, kad yra kitam mieste, galiu registruotis, vykti ir pasiskiepyti. Taip, kad pasakyti tai, kad Raseiniškiai, mūsų rajono gyventojai, suaktyvėjo, mes to negalėtumėm. Kadangi mes tiesiog matome, kiek yra užimtų laikų, kiek žmonės registruojasi, o ar jie yra mūsų rajono gyventojai ar iš kitur, mes to negalime pasakyti iki tol, kol jie neateina ir netidaroma jų elektroninė sveikatos tenta kortelė ir pasižiūrima, iš kur jisai atvykęs. Šiaip tai, kad būtų kažkoks pakilimas skiepijimuose, bent jau mūsų įstaigoje mes to negalime pasakyti, yra naujų, praktiškai kiekvieną dieną kelios dešimtis naujų, tai yra pirmą kartą atvykstančių gauti, pasiskiepyti žmonių ir be jokios abejonės kiekvieną dieną mes dar turime ką revakcinuoti, nes tikrai vakcinos yra 4 rūšys ir praktiškai tiem žmonėm, kuriems ateina laikas revakcinuotis ir jis yra skirtingas pagal vakcinos tipą. Tai tiesiog tam, kad pasakyt, jog kažkas tai padidėjo, suaktyvėjo, šiai minutėje dar negalėčiau tai pasakyti. Kokios prognozės, kaip jūs galvojate, dabar tik tai rūpjūtis ir niekas nesitikėjom čia tokio staigaus atkritimo ir šuolio sergamumo. Tie, kas ko gero pagalvoja apie rugsėjį, artėjančius mokslo metus, galų galę žmonių grįžimą į miestą, į socialinį gyvenimą, aišku, skaičiai didės? Manau, kad taip, gali šiek tiek ir didėti. Bet aš tikrai galvočiau, kad vis tik tai tas kelios savaitės
tas privalomasis testavimasis tų žmonių, kuriems reikalinga grįžti į darbą, tik tai turint neigiamą testą, serologinį testą, tai manau, galbūt šiek tiek to žmonės ir, sakykime, motyvuos pasirinkti galbūt vakciną, negu testuotis, nes tikrai kaip ir niekas per daug ir nepasikeitė, nors reikia manyti, kad tas virusas jisai savaime taip tikrai neišnyks ir greitai, ir jisai mutuoja, ir matome, kokios vyksta permainos ir koks jisai tampa vis agresyvesnis, tai aš tiesiog tikrai dedu viltis, kad žmonių sąmoningumo lygis padės mums visiems išgyventi, nekristi atgal į tokią, sakykime, kaip mes turėjome praeitą rudenį situaciją, kai reikėjo užsidaryti. Užsidaryti dėl to, kad nebuvo vakcinos, o dabar jinai yra. Tikrai kiekvienas turime teisę pagalvoti, ką renkamės ir saugoti save, aišku, tas pačias saugos priemonės, tas pačias prevencinės savo higienos priemonės naudoti ir kaukės apsauginės, saugoti save. Mes jau daug ką išmokom, labai daug pamokų. Ir kiekvieno valia rinktis ir be jokios abejonės labai gerai apmastyti, nesiklausyti tų, kurie labai daug garsiai šaukia, nors turbūt tų žinių, kurias derėtų turėti, jie galbūt net ir neturi ir sako, gal autoritetai tie, ne tie autoritetai pasirenkami, galbūt reikėtų kiekvienam pamastyti apie save, apie savo sveikatą, apie mokslo galimybės, kurios yra plačios ir kiek mums daug duoda. Tai tiesiog paraginčiau galbūt visus blaiviai žiūrėti ir klausytis savo vidinio balso ir pasistengti apsaugoti save, savo artimuosius ir tiesiog išgyventi, nes virusas jisai savaime taip greitai nedings. Mums reikia būti susitelkus ir protingiams.